Panie, daj mi rękę swą, chcę razem z Tobą iść. Panie, powiedz słowo, bym mógł przy Tobie być. Panie, spójrz mi w oczy i wiedz, że szczere są. Panie, weź mnie z sobą, bo ja wędrować chcę. Przez wyspy ludzkich serc, które samotne są, przez morze słonych łez do Ciebie wciąż. By znaleźć jeden szlak, co to niebieski ptak do Twoich boskich skreślił stóp. Proszę, daj mi, Panie, nadziei pełen wód. Pozwól, bym rozdawać drobiny szczęścia mu. Zostań przewodnikiem tych wszystkich ziemskich dusz, które na fali życia straciły nagle kurs. Przez wyspy ludzkich serc, które samotne są, przez morze słonych łez do Ciebie wciąż. By znaleźć jeden szlak, co to niebieski ptak do Twoich boskich skreślił stóp. Przez wyspy ludzkich serc, które samotne są, przez morze słonych łez do Ciebie wciąż. By znaleźć jeden szlak, co do niebieski ptak do Twoich boskich skreślił stóp. Skreślił stóp. God is great and full of His peace, joy and His love to us. Dievas yra nuostabus, pilnas mums meilės ir malonės. I want to share a little bit short testimony about how God is good to us. Truputį paliudijimas bus apie tai, koks Dievas yra nuostabus mums. Even when we see the situation is not good, it's so bad. Kada mes matome, kai situacija yra beviltiška. It was many years ago. Prieš daug metų One young man who was not a Baptist. Vienas jaunas žmogus, kuris nebuvo baptistas. In fact, he didn't realize that he needs Christ as his personal savior. Jis net neįsivaizdavo, kad jam reikalingas Kristus kaip asmeninis gelbėtojas. He was 16 years old, 2 meters high. Jis buvo 16 metų, 2 metrų aukščio. He jumped into the water. Jis iššoko į vandenį. And broke his neck. Susilaužė sprandą. And what was happened? He sat up on the wheelchair. Jisai teko atsisėsti kėdutę su ratukais. And he couldn't move any hands, any legs. Jis negalėjo judinti nei rankų, nei kojų. Only his head. Tik tai galva. In one moment when he was in the hospital, his parents called me, asked me to come to visit him.
Vienu metu, kai jis dar buvo ligoninėje, jo tėvai paskambino ir Jakovui paprašė, kad jie aplankytų. They were not Baptists, they had relatives Baptists. Jie nebuvo baptistai, jie tik tai turėjo pažįstamų, kurie buvo baptistai. Why they asked me? Kodėl jie paskambino jam? Because doctor said, this man has bright mind. He knows what is happening in his life, but in a couple of hours he can die. Kodėl jie paskambino jam, nes jie suprato, kad nors žmogus turi skaidrų protą tuo metu, šviesų protą, jisai gali numirti už poros valandų. He needs someone to talk to him. Jam reikėjo kažko, su kuo jis galėtų pakalbėti. But parents were in shock. Tėvai buvo šokę. That's why they asked priest. Jie pakvietė katalikų kunigą. He came. Jis atėjo. He made some prayers. Pasimeldė. And he left. Ir išėjo. And they asked me. And when I came. Ir jie pakvietė tada ateiti į pastorių. Ir jis atėjo. On the beginning, when I was talking through the telephone. Pradžioje jisai kalbėjo telefonu. I thought, it is great occasion. Tai yra geras momentas. I will pray on him and I will heal him in Jesus' name. Aš pasimelsiu dėl jo ir paprašysiu, kad jį pagydytų Jėzus vardu. Because it was 70 kilometers of distance from me to this hospital. Kadangi tarp atstumas, kurį reikėjo nuvažiuoti, buvo 7 kilometrai. I was traveling, thinking and praying. Aš važiavau, galvojau ir meldžiausi. When I was closer and closer to the hospital, kiekvienu metu, kai aš artėjau prie ligoninės, I didn't have much faith to do this. Aš nebeturėjau tikėjimo tai padaryti. I was walking in this hospital. Aš jau ėjau į ligoninę. And asking myself. Ir savęs paklausiau. What I am doing here? Kągi aš čia darau? I have nothing to give to this man. Aš neturiu ką tam žmogui duoti. I was very scared. Aš buvau įsigandęs. What I will do now? Ką man tada daryti? This man is in his catastrophe of the life. Šitas žmogus pateko savo gyvenimo katastrofą. What I can say to him? Ką aš jam galėčiau pasakyti? My theology? Mano visa teologija. What I can say? God love you? Ką aš galėjau pasakyti, ar Dievas tave myli? But I was praying and when I stood into this door. Bet aš meldžiausi ir kai atėjau prie pat durų. In one moment, I believe God gave me a thinking. Ir aš tikiu, kad tuo metu man Dievas davė mintį. I get into this room. Aš ateinu į kambarį. And told to this man. Ir tam žmogui sakau. Peter, Petrai, I am simple man. Aš esu paprastas žmogus. I have no any power. Aš neturiu jokios galios. But I believe in God. Bet aš tikiu Dievu. Who has all power. Jis turi visą galią. And he can help you in one of three ways. Ir jis tau gali padėti vienu iš 3 atvejų. In the moment when we will pray with you, tuo metu, kai mes kartu melsimės, maybe you will die. Galbūt tu numirsi. But you will go to heaven. Bet tu eisi į dangų. And God will give you new body. Ir Dievas tau duos naują kūną. Heaven body, the same like Jesus got after his dangišką kūną, tokį, kokį gavo Jėzus po savo prisikėlimo. But second will be this. Antras variantas yra toks. We will pray. Mes melsimės. You will invite Christ to your heart. Tu pasikviesi Kristų savo gyvenimą. And God will heal you in moment. Ir Dievas tave pagydys. And you will stand up. Tu atsistosi. And will be a good witness about him to everyone. Ir tai būsi geras liudytojas visiems. But also is third way. Bet yra ir trečias kelias. In moment when we will pray. Tuo metu, kai mes melsimės. You will ask Christ to come to your heart. Tu pasikviesi Jėzų savo širdį. But nothing changes. Bet niekas nepasikeis. With your body. Su tavo kūnu. You will probably be an invalid into the end of your life. Tu turbūt būsi neįgalus iki savo gyvenimo galo. You will sit up on the wheelchair. Tu sėdėsi kėdutėje šitoje. But this Christ who will be in your heart. Bet Dievas, kuris bus tavo širdyje, will teach you how to believe and how to survive in this life. Jis tave išmokins, kaip tikėti ir kaip išgyventi gyvenime. And you can be much better happy than other non-sick people. Ir tu galbūt jausies net laimingesnis šiuo atveju negu kiti žmonės, kurie yra sveiki. And I ask him, Peter, do you want to ask this Christ? Ir jisai paklausė, tu nori pakviesti Jėzų savo širdį. And wait for one of those 3 ways. Ir žiūrėti, kuri iš 3 galimybių tau lemta. He was laying
had a special metal thing in his head, Jisai gulėjo kažkoks metalinis dalykas jo galvą also prilaikė, in his leg. jo kojose. Only he can moving his eyes, Buvo taip pat sutvirtintos jo kojos, jis tik tai galėjo akis tuo metu judinti. but he could speak. Bet jis galėjo kalbėti. And he said, yes, I want. Jisai atsakė, taip noriu. And we prayed. Ir mes meldėmės kartu. And he started to live, to have rehabilitation. Ir jam prasidėjo reabilitacija, po truputį jisai sveiko. Came back home, Grįžo namo po kurio laiko. got a wheelchair. Iš- He got a wheelchair. Jisai gavo kėdutę su ratuvais. And I was visiting every week. Aš jį lankydavau kas savaitę. We're praying and reading the Bible. Mes meldėmės ir skaitėm Bibliją. And you know, during this time, he finished his high school. Tuo metu jisai pabaigė mokyklą, He made a Bachelor of Economy. gavo bakalauro ekonomikos And he made a master degree of the computers. ir pabaigė magistrą kompiuteris. Computer. Informatics. And he found a job through the internet. Jisai internete rado darbą. I was visiting him week by week. Aš jį lankiau kas savaitę. After some years, Po I kelių metų, baptized him. po keletos metų mes jį pakrikštijom. Many times I was taking him to this occasion like today for this kind of concerts. Kartais aš jį vesdavausi į tokią panašią situaciją kaip šiandien koncertuoti. I asked him to share testimony. What is the life with this difficult problem of the body, but with faith to Christ? Aš jį prašydavau jo, kad jis pasidalintų liudijimu, koks yra gyvenimas, kai esi su neįgalus, bet turi širdyje Dievą. He shared this testimony to many people, Jis su daug žmonių pasidalino šituo liudijimu. encouraged a lot of people Daug žmonių padrasino to keep trust and hope in Christ. išlaikyti pasitikėjimą Dievu. He died 4 years ago. Prieš 4 metus jisai numirė. He lived 15 years. Jisai gyveno dar 15 metų. Doctors said he will be living only 7. Daktarai žadėjo, kad jis gyvens tik tai 7. He was 2 times more Jis dvigubai daugiau išgyveno. and was happy and peaceful man. Jisai buvo laimingas ir širdyje tai ramus. Unbelievers, they were visiting his house. Tie, kurie netikėjo Dievu, aplankydavo jo namus. When they left this house, Kai jie išeidavo, they said, I have never met such a difficult situation of human being and full of peace and hope and love. tie netikintys žmonės vis tiek būdavo nustebę, kad taip žmogaus pasikeitus gyvenime, jisai turėjo tokią ramybę širdyje. Ir They were crying jie verkdavo and were very ashamed. ir būdavo net sutrikę. Because many times they said, we are very sad and upset because of some problems in our life. Nes mes dažnai nusivylam kažkokiom tai problemom savo gyvenime, But this man has such bad situation, bet šitas žmogus pateko į nepalyginamai blogesnę situaciją. but is happy and full of hope. Bet jis yra laimingas ir turintis viltį. And I found that it was a Christ. Ir mes tada suprato, kad tai yra dėl Jėzaus. Living Jesus Christ, Gyvena gyvasis Jėzus Kristus, who can have a place also in your heart, kuris turi vietą ir jūsų širdyse, who can change your mind, kuris gali pakeisti jūsų mąstymą your life. ir jūsų gyvenimą. That's why hope is all the time, Todėl jūs turite tikėtis visą laiką, when the hope is Jesus. kai ta viltis yra Jėzus Kristus.